Daugelis žmonių kalba taip, tikinčiųjų. Na ir kas, kad aš gimiau iš naujo? Na ir kas, kad aš turiu tą naują dvasę? Bet pažiūrėkit, kaip aš gyvenu. Aš tiek kartų suklystu, tiek kartų prašaunu pro šalį, tiek kartų neišpildau savo pažadų, tiek kartų nusidedu. Na ir kas iš to, kad aš čia gimiau iš naujo? Ir žinote, šiandien aš noriu jums pasakyti, kasgi atsitinka, kai tu, gimęs iš naujo žmogus, vat, padarai klaidą, prašaunu pro šalį, padarai nuodėmę, pakalbėsime apie tai. Ir prieš tai norėčiau pasidžiaugti. Žinokite, aš esu labai laimingas, turėdamas galimybę dalinti su jumis šitą žinę, nes jis apvertė mano gyvenimą aukštyn kojom. Ir mano gyvenime pradėjo vykti dalykai ir šiandien aš esu ten, kur aš net nesvajojau, kad būsiu. Ir aš mačiau, kaip va, tie žodžiai, ta pati žinia, kuri pakeitė mano gyvenimą. Evangelijos suvokimas, tikros evangelijos, tos stiprios, galingos, veikiančios evangelijos suvokimas, pakeitė mano gyvenimą ir aš matau, kaip tai įtakoja kitų žmonių gyvenimus. Todėl aš jums sakau, kad jeigu jūs klausote, jeigu jūs tikite ir priimate, jūsų pasikeitimai jau jums prie slenksčio, jūsų gyvenime neišvengiamai keisis. Aš tai galiu sakyti drąsiai, todėl kad aš mačiau per daug pavyzdžių, kad tai veikia tūkstančiai, tūkstančiai, tūkstančiai žmonių. Todėl aš jums sakau, aš esu labai laimingas, pateikdamas jums dalykus, kurie praktiškai veikia, kurie daro praktinę įtaką praktiniam žmogaus gyvenimui. Taigi, šiandien tęsime kalbėti apie tai, kad Dievas yra dvasia. Ir kai tu gimė iš naujo, tu gavai naują dvasę. Ilgą laiką, būdamas tikinti žmogus, aš niekaip negalėdavau suprasti, nu kaip Dievas gali mane mylėti, už ką čia dabar mane mylėti. Nes aš ieškodavau to Dievo meilės atpažinimo, Dievo bendravimo su savim išoriniuose dalykuose. Tame, ką gali suvokti ir atpažinti mano kūnas pojūčiuose, savo savijautose, savo sieloje, bet dar kartą pabrėšiu, raštas aiškiai kalba, kad Dievas yra dvasia. Ir kad dvasia bendrauja su dvasia. Taigi, Dievas, kuris yra dvasia, bendrauja su tavo dvasiniu žmogum, supranti? Todėl, kai žmonės ieško Dievo meilės įrodymų, viešpatės kalbėjimo išorinėme žmoguje, ta prasme išorinėse dalykuose, tame, ką supranta, ką apčiuopia tavo kūniški pojūčiai ir tai, ką gali pajausti tavo siela, jis ten jų neranda. Siela, kiek jinai nėra atnaujinta Dievo žodžiu, nebūtinai atspindi ir atpažįsta dvasinius dalykus. Todėl dar kartą pasakau, Dievas yra dvasia. Tavo dvasinis vidinis žmogus su juo bendrauja. Taigi, įvyko faktas, gimė iš naujo, tavo dvasinis žmogus yra sukurtas teisume ir tobulame šventume. Mums reikia žinoti, kad tavo dvasinis žmogus yra tobulas, jis nebesikeičia. Jam nereikia pašventėti, pagerėti, kažkaip subręsti, paaugti. Tu ten esi toks kaip Kristus. Ir tas progresas, kurį mes matome savo krikščioniškame gyvenime, nereiškia, kad mūsų vidus auga, keičiasi, stiprėja. Tai reiškia, kad mūsų siela sugeba priimti vis daugiau to, kas jau yra mūsų tobuloje dvasioje. Va tokiu būdu mes matome tą progresą, kad mes, pavyzdžiui, labiau veikiame Dievo jėgoje, mūsų tikėjimas yra stipresnis, bet tai nereiškia, kad tikėjimas auga. Tai reiškia, kad mes išmokome jį naudoti, mes daugiau Dievų pasitikime, mes daugiau jo naudojame. Taigi, problema yra ta, kad daugelis iš mūsų tapatiname save su savo, jeigu galima pasakyti, išoriniais dalykais, ta prasme, su tuo, kad, pavyzdžiui, mes va, taip atrodom ten, aš esu nuplikęs, aš ten esu šioks toks, aš ten esu ten per daug sveriu, aš ten esu kreivas šleivas. Be abejo, mūsų išorė mums yra labai svarbus dalykas. Ir lygiai taip pat mes žinome, kaip mes jaučiamės. Ir mes, va, kaip mes elgiamės, pasielgiau gerai, pasielgiau blogai. Bet Dievas į mus žiūri, jis pirmiausia mato mūsų dvasę. Aišku, kad Dievas žino, kaip tu elgiesi, savaime suprantama. Aišku, kad Dievas žino, kaip tu atrodai, bet sprendžiamas veiksnys to, kaip jis elgiasi su tavim ir kaip jis bendrauja su tavim, yra tavo dvasia. Dievas žiūri į širdį, į tavo vidinį paslėptą žmogų ir elgiasi su tavim pagal tai, koks tu esi dvasia, supranti, o tu vertini save pagal tai, kaip tu jautiesi sieloje, kokios yra tavo savijautos, kaip tu atrodai ir kaip tu išorėje elgiesi. O Dievas žiūri ne į tai, Dievas pirmiausia žiūri tavo dvasę. Jis atsako tavo maldas pagal tavo dvasę. Jis kalba tau pagal tai, koks tu esi dvasioje. Ir va čia iškyla tas konfliktas. Mums sunku suprasti Dievo požiūrį į save, nes mūsų požiūris į save pačius yra kitoks.
Noriu atkreipti jūsų dėmesį rašto vietą, kaip tiksliai kalba raštas. Sako, kad mes esame sukurti pagal jo atvaizdą ir pavidalą teisume ir tikrajame šventume. Žiūrėkit, tikrajame šventume. Ir raštas aiškiai kalba, kad vienas gali būti ir netikras šventumas. Nu ir koks dabar yra tas tikras šventumas ir netikras šventumas? Netikras šventumas yra, kai žmonės laiko save šventais, vertindami save pagal savo elgesį. Žmonės labai akcentuoja išorinį elgesį ir nu, galvoja, kad va, tų taisyklių kažkoks tobulas laikymas yra šventumas. Nesikeikiu, nerūkau, negeriu, nekalbu taip, nevaikštau su tai žmonėm, elgiuosi ir rengiuosi tik tai taip. Ir tai reiškia, kad aš esu va, šventas, atitinku šventumo standartus. Bet tai nėra šventumas, tai yra religija. Nes šventumas, tikras šventumas yra teisumo vaisius, suprantat? Tikras šventumas yra teisumo pasiekmė, o ne kažkokie išorni darbai. Ir aš žinau, kad daug žmonių iš karto čia ant mane supyks ir pradės skaityti, ką jūs gal neskaitėt Petro laiško, pažiūrėkite, ką Petras aiškiai kalba. 1 Petro 3.3. Tegul puošia jūs ne išorė, supinti plaukai, aukso papuošalai ir ištegingi drabužiai, bet paslėpta širdies žmogus. Ir žmonės perskaito va šitą rašto vietą ir sako, kad žodžiu, nereikia daryti jokių šukuosenų. Dėvėti jokių auksinių papuošalų ir nereikia gražiai rengtis. Ir tapsime, tada, vat, jeigu tu to nedarai, vadinasi, tavo vidinis žmogus yra gražus. Bet negi jūs galvojate, kad vien todėl, kad jūs nenešiojate auksinių auskarų, jūsų širdies žmogus yra sukurtas teisume ir tikrajame šventume? Petras nedraudė daryti šukuosenų, puoštis auksu ar gražiai rengtis. Petras aiškiai sako, ne tai yra esminis dalykas. Tai yra antraeiliai, trečiaeiliai, penktaeiliai dalykai, nei tai reikia kreipti dėmesį. Jūsų dėmesys turi būti nukreiptas į vidinį žmogų. Ar jis yra toks, koks turi būti? Ar viskas jūsų gyvenime yra apsprendžiama tik išoriniais dalykais? Jis sakė, kad vidinio žmogaus savybės, tavo charakteris, yra nepaprastai ir nepalyginamai svarbiau už tai, kaip tu atrodo išorėje. Taigi jis kalbėjo apie tai, kad pagrindinis akcentas turi būti į vidinį žmogų, ne išorinį. Išorinis žmogus, kas tai yra tik pasiekmė, tai yra, nu, kaip toks priedas. Ir ar ten bus auksiniai auskarai, ar nebus jokio skirtumo, ar bus ištaigingi drabužiai, ar nebus jokio skirtumo. Viską nulemia tai, koks yra tavo vidinis žmogus. Bet yra, taip sakant, grupė žmonių, kurios, kaip sakant, pasigrobė tos dalykus ir padaro iš jų išorinius reikalavimus. Ir taiko tik tai išorinius reikalavimus, būk tai jie ir apsprendžia tą tikrąjį šventumą. Ir net jeigu tie žmonės yra šiek tiek šventesni už tave, ar už mane, ar už dar ką nors, žinai, palyginus su Dievo šventumo standartais, jie vis tiek labai smarkiai prašauna pro šalį. Šventumas yra Dievo dovana, šventumas yra suteikiamas žmogui, gimstant iš naujo, nes jo dvasinis žmogus yra sukurtas tikrajame šventume. Suprantat, kas yra? Ir nesvarbu, kaip tu elgiesi, nesvarbu, nors tu esi ten apsirengęs, kuri taip, kaip atitinka pačius, ten kažkokios tai tobuliausių šventumo reikalavimas. Jeigu tavo elgesys yra ten kažkoks pats jau nežinau, atitinka visus reikalavimus, bet jeigu tavo dvasia nėra nauja, jeigu tavo dvasia nėra Kristaus dvasia, jeigu tavo dvasia neturi savyje tikro šventumo, tu negali būti šventas. Šventumas nėra tavo rankų darbas, nėra tavo rankų nuopelnas. Dėl ko aš tai sakau? Aš noriu pasakyti jums, kad Dievas pirmiausia mato jūsų vidinį žmogų, suprantate? Pirmiausia mato širdį. Ir jis laiko tave šventu, jeigu tu turi tą šventą dvasę, supranti? Jeigu tu esi sukurtas tikrajame teisume, atsiprašau, ir tikrajame šventume, Dievas laiko tave šventu ir elgiasi su tavimi taip, lyg tai tu esi šventas. Net jeigu tu nesirengi ten tobulai, net jeigu tu vaikštai kažkaip kitaip apsirengęs, net jeigu ant tavęs yra papuošalai ar kažkokie ten super madingos šukuosenos, ar net jeigu jų iš viso nėra, Dievas į tai nekreipia dėmesio. Tai ką tu čia dabar nori pasakyti, kad nesvarbu, kaip mes atrodom, kad mes galime rengtis bele kaip, galime elgtis bet kaip, nes Dievas supranta, tai vis tiek žiūri mūsų naujai atgimusią dvasę, mus pagal tai vertina ir elgiasi su mumis pagal tai, kaip mes, kokia mes esame dvasėje. Aš noriu jums pasakyti, kad mes esame dvasia, kuri turime sielą ir gyvename kūne. Mes kontaktuojam su fiziniu pasauliu, kuriame gyvena kiti žmonės. Ir aš esu tikras, kad mes turime atsakomybę, kokią žinią mes patys perteikiame aplinkiniam žmonėms. Ir todėl, nors Dievas galvoja ir žiūri ir vertina tave pagal tai, kas tu esi dvasia, bet jeigu tu, sakysim, turėdamas Dievo prigimtį, nu, elgiesi šaukiančiai, nepadoriai, super erotiškai, provokuojančiai, tai kokią žinią tu perduoti kitiems žmonėms? Aišku, kad taip elgtis nereikia. Ta prasme, tada tu perduodi tokią dvigubą žinią.
tipo myliu Dievą, Dievas yra šventas, aš esu išteisintas, bet vat žiūrėkit į mane gėda žiūrėti, kai aš einu į gatvę. Aišku, kad taip elgtis nereikia ir negalima. Ir aš nemanau, kad žmogus, kuris iš tikrųjų myli Dievą, kuris kreipia dėmesį į vidų, taip elgtus ir taip atrodytų. Aš esu tikras, kad tavo išvaizda ir tavo išorinis elgesys negali duoti progos, nu ta prasme, negali duoti progos žmogui suklupti, būti suklupimo akmeniu ten. Būti sugundytam, jeigu norite netgi taip. To daryti aišku, kad nereikia. Taigi, Dievas elgiasi su tavim pagal tai, koks tu esi dvasia, supranti. Dievas pagal tai atsako tavo maldas, Dievas pagal tai kalba su tavim, Dievas pagal tai siunčia tau, ką jis siunčia, duoda tau žodį pagal tai. Bet tavo elgesys be abejo, kad yra svarbus dalykas, nors tavo elgesys niekada nekeičia Dievo požiūrį į tave, bet tavo elgesys komunikuoja su žmonėm. Žmonės mato tave pagal tai, kaip tu atrodai, pagal tai, kaip tu elgesi, todėl tai yra atsakinga. Tavo elgesys yra atsakingas dalykas, tu turi atsakingai atrodyti, tu turi suprasti, kokią žinią tu pats, tu esi gyvas laiškas, tu pats esi laiškas, ne tik tai, ką tu sakai, kaip tu atrodai, kaip tave žmonės priima, ką žmonės mato iš tavęs, taip. Ir to labiau, jeigu tu elgesi neatsakingai, jeigu tu į viską žiūri pro pirštus ir leidi savo nusidėti, nes Dievas ant tavęs nepyksta. O Dievas iš tikrųjų ant tavęs nepyksta, kai tu nusidedi, bet ką tu darai? Tu, pasirinkdamas nuodėmę sąmoningai, tu atveri duris velniui. Ir todėl nereikia stebėtis, iš kur tos nelaimės, tos vagystės, ta juoda linija, tas juodas etapas tavo gyvenime, kuris niekaip nesibaigia. Pasižiūrėk, ką tu darai, pasižiūrėk, kaip tu elgiesi, pasižiūrėk, kam tu pasiduodi. Nebūkite naivus, velnio nereikia du kartus kviesti ar du kartus prašyti. Jis pamato galimybę ir viskas. Tegul jūsų elgesys, tegul tai, kai jūs darote, tegul jūsų pasirinkimai neduoda progos velniui. Jisai nesikuklins. Tu tikrai būsi sužalotas emociškai. Tikrai nematysi vilties, tikrai būsi pasimetime. Tavo gyvenime tikrai siela bus sumaištis, tu nežinosi, ką pasirinkti. Tu nebegalėsi vertinti Dievo šviesojo dalykų, jeigu tu pradėsi elgtis ir gyventi nuodėmingai. Tu tikrai kentėsi kūne, ta prasme, tikrai bus dalykai, tikrai taip visada nuodėmė veikia ir sveikatą. Visada veikia visus santykius, visada veikia visus finansinius dalykus. Ta prasme, todėl, kad tu leidi sau nuodėmiauti, nes Dievas tave vis tiek myli. Taip, Dievas tave vis tiek myli, velnės tave vis tiek nekenčia. Todėl dar kartą sakau, tegul tavo elgesys neduoda progos piktajam bendradarbiauti, greunant tavo gyvenimą. Bet nežiūrint į tai, nesvarbu, kaip tu besielgtum. Aš žinau, kad mes visi visada, kol gyvename žemėje, darysim klaidų ir klysime, bet svarbu žinoti tai, kad Dievas elgiasi su tavim pagal tai, koks tu esi dvasio. Todėl Dievo pagalba tau absoliučiai visada yra prieinama. Dievo duris tau visada, absoliučiai, visą parą, kiekvieną dieną savaitę, visus metus, visada yra atidarytos. Dievas visada yra už tave, Dievas visada yra tavo pusėje. Net jeigu tu elgiesi kvailai, neatsakingai, Dievas tave myli, Dievas tavęs nesmerkia, Dievo pagalba tau yra prieinama. Bet jeigu tu nesupranti, kad Dievas elgiasi su tavim ir vertina tave pagal tai, koks tu esi dvasė, tu pats save pradėsi smerkti, supranti. Nusidėjau, padariau ne taip, aš kaltas. Ir ta kaltė, tas kaltės jausmas atskirs tave nuo Dievo. Ne Dievas atskirs nuo tavęs, ne Dievas tave smerkia sąžinę už tai, kaip tu elgiesi. Todėl tau būtina suprasti ir suvokti, Dievas elgiasi su tavim pagal tai, koks tu esi dvasė. Todėl tavęs nuo Dievo niekas neatskiria. Ta prasme, iš Dievo nėra kliučių. Dievas nepadaro jokios kliūties, kuri atskirtų tave ir jį. Netgi jeigu tu elgiesi nuodėmingai. Ir žinote, kur yra toks didžiausias pavojus to, kai žmonės elgiasi netinkamai. Ir jeigu sakysime, tu esi krikščionis, sakysim, 20 metų. Ir tu nuolat, sakysim, meluoji, tu nuolat nesusivaldai, nutrūksti, tu nuolat kažką ne taip darai ir tu žinai, kad tai yra blogai ir tai yra netgi nuodėminga. Jeigu tu taip darai nuolat, tu pasieki tokią ribą, kad tu taip nusivili savim. Nes tu matai, tu kaip sėdėjai savo pelkiai, taip ir sėdi. Kad tu galvoji, kad ir Dievas tavim nusivylė, ir tu pasiduodi. Ir tu galvoji, taip, kada nors nueisiu dangų, tai ten viskas ir bus geriau šitoj žemėje, beviltiškai yra, aš stengiausi, nieko neišėjo.
ir tu prarandi bet kokią viltį apie bet kokius ten pašaukimus, bet kokius tarnavimus, nes tu matai, kad tau nieko gero neišeina. Nu irgi Dievas gali naudoti tokių žmogų kaip tave. Bet net jeigu tu taip jautiesi, net jeigu tu taip vertini save, o tu vertini save pagal savo išorinį elgesį, aš noriu pasakyti, kad tavo dvasia nepasikeitė. Dvasia tu esi tas pats, ta pati nauja dvasia, stipri, graži, pilna jėgų, pilna tikėjimo, pergalinga, visada girdinti Dievą, visada žinanti išeitis, viską galinti, viską pakelinti. Tik tai tu paprasčiausiai netapatini save su savo dvasia, tu tapatini save su išoriniu elgesiu, dėl to esi nusiminęs, beviltiškas, sėdi depresijoje, matai, kad niekas neišeina. Kaip tu matai pats save? Tu laikai save tuo, kas, nu, ką tau kalba tavo išorinis elgesys ir tavo savijautos, o reikėtų save laikyti tuo, kas tu esi savo dvasioje. Va tada tavo elgesys ir savijautos pasikeistų. Ir pasikartosiu kokį šimtąjį kartą, kad dėl to aš jums ir kalbu, kad Dievas yra dvasia. Dievas yra dvasia. Jis žiūri tavo dvasę, į tavo dvasinį žmogų ir elgesi su tavim pagal tai, koks tu esi dvasia, bendrauja su tavim pagal tai. O tu žiūri į save ir vertini save pagal tai, koks yra tavo elgesys ir kaip tu jautiesi. Va čia ir gaunasi tas konfliktas. Jūs skirtingai matote tą patį. Šiuo atveju save patį. Dievas į tave žiūri vienaip, Dievas apie tave vienaip galvoja, o tu žiūri ir galvoja ir vertini save visiškai kitko remdamasis. Tai žinote, ką aš noriu pasakyti. Jeigu tu pagaliau pradėtum tikėjimu priimti tą tiesą, jeigu tu matytum save taip, kaip mato Dievas, dar kartą pakartosiu, Dievas yra dvasia ir jis žiūri tavo dvasę. Jam tu esi tas žmogus, kuris esi savo dvasioje. Ir jeigu tu pats taip pradėtum apie save galvoti, jeigu tavo veidrodis būtų tavo dvasia, supranti, Dievo žodis, kuris kalba, kas yra tavo dvasioje ir tai yra tikroji realybė, nes taip tave Dievas mato. Jeigu tu save matytum taip pat, tavo gyvenime iš karto atsirastų stabilumas. Nes tai yra amžini dalykai. Dievas tau davė amžiną dvasę, ji nesikeičia. Ji neauga, netobulė, ji jau yra tobula. Ten viskas visada yra aišku, ten nėra jokių pasikeitimų, ten yra ta pati jėga, ta pati meilė, ta pati išmintis, tas pats džiaugsmas, ta pati ramybė. Ir tie dalykai pradėtų tapti tavo atramos tašku. Ir todėl tu, net jeigu tu atgimė prieš 30 metų, jeigu tu žiūrėtum į save, koks tu esi dvasiu, tu neprarastum jokio išgelbėjimo džiaugsmo, tu būtum pilnas geros nuotaikos, tu būtum stiprus, pilnas jėgų, tavo gyvenime neįmanoma būtų neviltis. Nes Kristus yra gyvoji viltis, o Kristus yra tavyje. Depresija nėra įmanoma, jeigu žmogus nukreipia dėmesį į savo naujai atgimusią dvasę. Tavo dvasia visada yra Dievo veido buvime, supranti, tu visada randiesi Dievo buvime. Ir jeigu tu į tai kreiptum dėmesį, tu iš tikrųjų, aš manau, kad tu netgi jaustum ir pergyventum tą gydantį Dievo buvimą. Ir tau kiekvieną dieną atneštų džiaugsmą. Ir išminties ir apreiškimo dvasia tau labai daug dalykų atskleistų ir kalbėtų. Tavo gyvenimas darytųsi geresnis, įdomesnis. Tu matytum tuos dalykus, kurių šiandien nematai, nes tu net nežiūri tai. Tu žiūri tai, kas yra kūne, į tai, kas yra sieloje, betgi tu nežiūri į tai, kas yra tavo dvasia. Todėl nematai daugelio dalykų, kurie yra. Tu paprasčiausiai jų nematai. Todėl jeigu tavo gyvenimas yra toks aukštyn, žemyn, čia gerai taip, kaip pergyvenau Dievo buvimą, o kaip viskas gerai buvo, o čia vėl nukritau į duobę, vėl tęsiasi tas nelaimingas periodas, kada jis baigsis tos duobės, ne mano slėnį, mano gyvenime. Žinai, kodėl taip yra? Todėl, kad tavo džiaugsmas, tavo pasitikėjimas yra pririštas prieš tavo elgesio su Dievu, supranti? Jeigu tu elgiesi gerai, jeigu tu viską padarei gerai, o tu pergyveni Dievo buvimą, o tau yra gerai, Dievas tau šypsosi, bet kai tu pradedi, kai tavo elgesys tave paveda, viskas, tu vėl sėdi duobėj. Vadinasi, tu ne tai kreipi dėmesį, tu kreipi dėmesį ne į tai, ką reikia. Tu esi pririštas prie to, kaip tu elgiesi, tu vertini save pagal tai, kaip tu pats elgiesi, o ne pagal tai, kas tu esi Jėzuje Kristuje. Va čia yra pati didžiausia bėda. Laiškas Efeziečiams 1:13. Jame ir jūs išgirdę tiesos žodį, jūsų išgelbėjimo evangeliją ir įtikėję juo esate užanspauduoti pažadėtąją šventąją dvasę. Taigi anksčiau mes jau nagrinėjome rašto vietas iš laiško Efeziečiams ir pirmo Jono laiško, kad tu jau dabar, kai gimė iš naujo, turi naują dvasę ir ta nauja dvasė yra tokia kaip Jėzaus dvasė.
Ir todėl Jonas ir kalba, kad koks jis yra, tokie ir mes esame dabar šitame pasaulyje, tai yra kol gyvename šitoje žemėje. Ir mums jau visiems yra akivaizdu, kad tavo kūnas nėra toks kaip Jėzaus ir siela nėra tokia kaip Jėzaus, dvasia yra tokia kaip Jėzaus. Ta prasme, panašumo į Jėzų nereikia ieškoti nei žmogaus kūne, nei žmogaus sieloje. Ir dabar skaityta Efeziečiams rašto vieta sako, kad jūs esate, kai atgimėte, išgirdote tiesos žodį iš gelbėjimo evangeliją, jūs esate užanspauduoti šventąją dvasę, ta prasme, jūsų dvasia yra užanspauduota, supakuota, jeigu galima taip pasakyti. Tai va, ką tai dabar reiškia? Tai reiškia, kad jeigu tu nusidedi, tavo kūnas yra paveikiamas, tu leidi velniui, ta prasme, paveikti savo kūną, nes nuodėmė visą laiką atneša mirtį. Tai gali būti lygos, tai gali būti kažkokie kitokie dalykai. Lygiai taip pat tada nuodėmė paveikia tavo sielą. Tai gali būti nusivinimas, neviltis, tai gali būti užsitęsus ar neužsitęsus depresija, tai gali būti kažkokia sumaištis, panika, nesvarbu kas. Visa tai yra nuodėmės pasiekmes ir išraiško žmogaus kūne, žmogaus sieloje. Bet net jeigu tu elgiesi taip, net jeigu tu ten vat, kažkaip pasirenki nusidėti, tavo dvasė nėra užpakuota, jinai užanspauduota, jinai yra kaip tokiam vat, vakume. Nuodėmė negali jos pasiekti, jinai yra užanspauduota, tas antspaudas negali būti sulaužtas. Ir nes tavo dvasė, jinai yra nepavaldi sugėdimui, supranti? Tavo dvasė nėra pavaldi niekam, kas vyksta išorinėme gyvenime, jinai nesikeičia. Tai va, ką aš dabar noriu pasakyti, net jeigu žmogus, sakysime, turėdamas naują, gimusį iš naujo dvasę, pasirenka gyventi nuodėmiai, ar jis ten kažkaip pat kažką netai padaro. Ir tai paveikia tiek jo kūną, tiek jo sielą. Jo dvasė išlaiko šventumą. Jo dvasė yra tokia pat šventa, kaip ir buvo, kada jinai, nu, kaip sakant, buvo jam suteikta. Dvasios šventumas yra nepažeidžiamas. Aš suprantu, kad iš pirmo karto galbūt tai sunku suprasti ir priimti. Ir žmonės sako, palauk, tai ką tu nori pasakyti, kad jeigu aš gyvenu nuodėmiai, tipo mano dvasia, mano vidinis žmogus vis tiek išlieka šventas, tu ką juokauji? Nes žmonės galvoja taip, kad jeigu tu vadarai neteisingus veiksmus, nu nuodėmingus, kasime vagyti, ar meluoji, ar palestuvauji, viskas, tu esi suvarytas ir tau reikia pradėti vaikelį nuo pladžių, vėl tu kažkaip eini prie Dievo, atgailauji, prašai jo pasigailėjimo ir jeigu Dievas tau suteikia pasigailėjimą po truputį, po žingsnelį, vat viskas vėl vyksta į viršų. Tavo naujai gimusi dvasia yra užanspauduota ir niekas išorėje nedaro įtakos tavo dvasioje. Netgi tavo kvailas, nuodėmingas elgesys nepažeidžia ir nepakeičia tavo dvasios. O tavo dvasia yra tavo kontaktas su Dievu, tavo ryšys su Dievu. 1 Korintiečiams 6:17. Kas susijungė su viešpačiu, tapo viena dvasia su juo. Ir tai reiškia, kad ne tai, kad dvi kažkaip dvasios susiderino ir eina viena šalia su kitavo kažkaip paraleliai. Jos susimaišė, jos, kaip sakant, viena išeina iš kitos, dvi tapo viena. Kas susijungė su viešpačiu, jeigu tu susijungė su viešpačiu, susilieji su viešpačiu, tavo dvasia tapo viena, su juo dvasia jos yra nebeatskiriamos. Tuo metu, kai tu gimėjai iš naujo, į tavo dvasę buvo pasiųsta paties Jėzaus Kristaus dvasė. Taigi, tavo naujai gimusi dvasė, iš naujo gimusi dvasė, nėra tiesiog sena dvasė, kuri kažkaip jos kokybė pagerėjo. Ne, į tave buvo siųsta, į tave gyventi atėjo persikrausti šventoji dvasė, Jėzaus Kristaus dvasė. Ir žmonės man dabar sako, nu tu iš vis galvoji, ką tu kalbi, ką tu čia dabar pasakoji? Ką aš pasakoju, paskaitykit, ką rašo Biblija. Kad ir romiečiams 8:9. Kas neturi Kristaus dvasios, tas nėra jo. Kas neturi Kristaus dvasios? Čia aiškiai kalbama, kad jeigu tu neturi Kristaus dvasios savyje, tu nepriklausai Kristui. Tai aš tavęs klausiu, ar tu esi Kristaus? Priklausai Kristui. Tu priklausai Kristui todėl, kad jo dvasia yra tavyje, paties Kristaus dvasia. Nu taip, taigi aš meldžiausi, čia atgailos malda, ta prasme, išpažinau, kad Jėzus savo viešpats, ar to neužtenka. Tai o kas įvyka tada, kada tu meldėsi, kai tu išpažinai, kad jis tavo viešpats? Jo dvasia, paties Kristaus dvasia įėjo į tave ir tai yra garantas to, kad tu jam priklausai. Ir dabar, nepriklausom nuo to, ar tu tai žinai, ar tu to nežinai. Ir šiaip čia yra tavo problema, kad jeigu tu to nežinai,
Tave yra Kristaus patepimas, tas pats patepimas, kurį turėjo viešpats Jėzus Kristus, ta pati jėga, kurioje veikia Jėzus Kristus, jo tikėjimas, tas pats tikėjimas, kuris leido jam miegoti, nors mokiniai blaškėsi ir skendo audroje valtyje kartu su juo. Tave yra ta pati Jėzus Kristaus išmintis, tave yra viskas, džiaugsmas, tikėjimas, meilė. Tu turi Kristaus dvasę, tave yra lygiai tas pats, kas buvo jo dvasioje dabar. Taigi, jeigu tu dėl savo kvailumo, užsispyrimo arba nežinojimo, nesusigaudimo gyveni nuodėmiai, būdamas iš naujo gimęs žmogus, be abejo, tu leidi nuodėmiai žaloti save ir savo gyvenimą, žaloti savo kūną visom įmanomom prasmėm, žaloti savo sielą, gyventi panikoj, pasimetime, baimėj, išgaščiuose, strese, kas savo ruoštų dar prideda tavo kūnui įtampos ir žaloja, taip pat griaudamas imuninę sistemą. Be abejo, tada griūna tavo, nu, kaip viskas, kas yra tavėje, tavo siela yra paveikiama, vadinasi, tavo siela apsprendžia tai, kaip tu bendrauji su žmonėm. Visi tavo santykiai yra paveikiami, yra savigrauža, tu pats save pradedi kaltinti ir taip toliau. Nuodėmė tik tai žaloja ir griauna tavo gyvenimą, todėl sustok taip elgtis, sustok gyventi nuodėmiai. Tai yra blogai tau ir visiems aplinkinimas, bet net jeigu tu gyveni nuodėmėje, Kristaus dvasia, kuri įžengia į tave, yra nesutepta, niekas jos nepaveikia, ji yra užantspauduota. Ir kai žmonės elgiasi taip dieve, nerūkiau negėriau visą mėnesį, nesikeikiau, gražiai elgiausi, nemigojau nei su vienu iš savo draugelių, skaičiau Bibliją, netgi pasninkavau viešpatį, ar tu išgirsi mano maldą, tu atkreipsi dėmesį į mane. Žmogus remiasi savo išorinę veiklą ir galvoja, kad tai jo geresnis elgesys, ta prasme, jo pagerintas variantas, jeigu taip galima sakyti kabutėse, padaro, leidžia Dievui atkreipti į dėmesį. Ne tai yra svarbus dalykas. Net jeigu tu ten valdai save, net jeigu tu nedarai to, kad tu šiaip jau paprastai kaip tu elgies ir kaip tu darytum, tai tavęs nepadaro nei kiek geresnių. Dievas žiūri į tave tavo dvasio, koks tu esi dvasio, nes Dievas yra dvasia. Ir net jeigu tu elgiesi labai šventai, nu žinokit, nesvarbu, kaip mes besielgtume, mums neįmanoma atitikti Dievo šventumo standartų. Ir net jeigu tu ten negeri, nerūkai, nu žodžiu, nesikeiki, tobulai viską darai, bet jeigu tu mintise geidi, jeigu tu pavydi, jeigu tu mintise save laikai aukščiau negu kitų, tu vis tiek nusidedi, nes Dievas žiūri širdį. Todėl, jeigu tavo elgesys yra tavo pagrindas bendrauti su Dievu, ne tas pagrindas. Dievo atleidimas tau yra prieinamas tik kaip Dievo dovana. Kristus atkentėjo už visas tavo neteisybės, už visas tavo nuodėmes, kurias tu darėjai, kurias tu darai ir kurias tu dar padarysi, Kristus visą tai sumokėjo. Dievas nebepyksta ant tavęs, ne dėl to, kad tu gerai elgiesi, bet todėl, kad Kristus sumokėjo visas tavo sąskaitas, supranti. Kristus padengė visas tavo neteisybės, tai yra išpirkta. Jo kraujas visą tai padengė, dėl to Dievas tave visada priima, visada tavęs laukia, niekada ant tavęs nepyksta. Nes savo pykti dėl tavo neteisingo elgesio, dėl tavo nuodėmių jis išlėjo ant sūnaus, viskas. Jis ant tavęs nepyksta. Todėl tavo elgesys čia nieko nereiškia. Tavo santykiams su Dievu tavo elgesys nėra lemiantis faktorius. Gimstant iš naujo, Dievas tau padovanojo šventąją dvasę, jinai įėjo į tave ir Dievas užantspaudavo tą dvasę, apsaugojo nuo bet ko, kas yra išoriai. Niekas išorinėme gyvenime negali jos pagadinti, paveikti kažkaip, padaryti jai kažkokios įtakos. Todėl, kol tu gyveni šitoj žemėj, aišku, mes turėtume visi gyventi šventai. Be abejo, mūsų elgesys turėtų atspindėti Dievą. Iš mūsų gyvenimo žmonės turėtų matyti, koks yra tėvas danguje, kaip tas tėvas bendrauja su žmonėm, koks tėvas yra geras, koks jis yra stiprus, kaip jis laimina. Taip turėtų būti, bet ne vienas iš mūsų, nu, tobulai to niekada nepadarysime. Todėl. Kol gyvename žemėje, jeigu mes suklumpame, nusidedame, jeigu kažkas atsitinka su mumis, tai jokiais būdais nepaveikia mumis esančios dvasios, o tai reiškia, kad tai niekas, kas vyksta išorinėme gyvenime, jokiais būdais nepaveikia tavo santykių su tėvu, supranti.
tavo santykiai su tėvu niekada nenutrūksta, nepriklausomai nuo tavo išorinio elgesio, nepriklausomai nuo tavo klaidų, nesėkmių, netgi nuodėmių. Niekas nepaveikia tavo santykių su Dievu. Dievas visada mato tave, Dievas visada atsisukęs į tave, todėl kad jis bendrauja su tuo, kas yra tavo dvasioje, o tavo dvasia yra užantspauduota. Dievas visada girdi tave, visada tau turi išeiti, visada tau turi pagalbą, visada girdi visas tavo maldas, visada turi tavo atsakymus, visada, nepriklausomai nuo to, kaip tu elgiesi. Va tai ir yra geroji naujiena. Todėl Dievas niekada nuo tavęs nenusisuks ir nepaliks tave, žinai kodėl? Jis žiūri tave, koks tu esi dvasio, o dvasio tu esi benuodėmis. Už ką tave palikti? Dėl ko nuo tavęs nusisukti? Tai ir yra Evangelija, ir tu ją turi. Tai ir yra Evangelija, Dievas niekada nuo tavęs nenusisuks, niekada tavęs nepaliks, ne todėl, kad tu esi geras, ne todėl, kad jam tavęs gaila, todėl, kad tu esi šventas, jis tave myli. Tavo dvasia tiesi toks pat kaip Jėzus. Ir todėl, kad Dievas bendrauja su tavim dėl to, koks tu esi dvasia, tai yra labai saugu, nes tai nepriklauso nuo tavo paties elgesio, supranti? Dėl to tai yra nepažeidžiama. Kai žmogus tampa krikščionimu, tai nėra tiesiog, kaip sakant, pakeistas gyvenimas, tiesiog va, žmogus gavo nuodėmę atleidimą ir dabar jis stengiasi gyventi gerai, stengiasi gyventi teisingai, ne. Krikščionybė yra iškeistas gyvenimas. Jėzus Kristus paėmė tavo nevykusį, seną, ateities neturintį gyvenimą, o savo paties tobulą gyvenimą. Amžina ir nekintanti santykiai su Dievu apvilko ant tavęs. Jūs pasikeitėte gyvenimai, supranti? Kai tu gimė iš naujo, tu turi galimybę gyventi Dievo sūnaus gyvenimą. Jūs pasikeitėte su jo gyvenimais. Todėl Paulius ir sako, dabar nebe aš gyvenu, bet Kristus. Dievas tavo atidavė savo sūnų, jis tavo, savo sūnaus prigimtį jis įdėjo į tave ir užantspaudavo šventąją dvasę dėl to, kad niekas išorinėme gyvenime negalėtų to kažkaip paveikti, padaryti įtakos, sugadinti. Tu turi nesuvokiamas potencialias galimybės, nesuvokiamas. Niekas iš tavęs negali atimti Dievo sūnaus prigimties. Tu savyje turi Dievo prigimti, Dievo sūnaus prigimti, tai yra Dievo prigimti. Todėl, tu turi suprasti ir vertinti tai, kas yra tavo dvasioje. Pakartosiu dar vieną kartą. Dievas yra dvasia ir bendrauja su tavo dvasia. Todėl tu visada turi atvirą prieimą prie Dievo. Dievas visada yra tavo Dievas. Dievas žiūri tave, myli tave, klauso tavęs, girdi tavęs. Ir net jeigu tavo išorinėme gyvenime viskas vyksta ne taip, dėl įvairiausių priežasčių, sakysime, tu pats prisidirbi, viskas yra negerai, netgi tada tu savo dvasioje į viskas turi visą bendravimą su Dievu, tu turi visas galimybes girdėti iš Dievo, tau yra prieinama absoliučiai ta pati jėga, tas pats patepimas, niekas nepasikeitė. Manau, sutiksite su manim, kad va tai, ką aš dabar jums pasakiau, nėra eilinio krikščioniško patirtis, nėra, atsiprašau, eilinio krikščionio gyvenimo patirtis tiesa. Didžioji dalis atgimus iš naujo žmonių, kurie yra krikščionis, jų gyvenimas yra toks. Vieną kartą gerai, vieną dieną gerai, 10 dienų blogai. Vieną kartą pasisekė, va, laimė, saulė šviečia, Dievas mane myli, kitą kartą. Iš viso man gėda prieit prie Dievo, kaip aš elgiuosi, aš tą ir tą padariau blogai. Tai yra todėl, kad jie laiko save tuo, kaip jie jaučiasi ir, matuoja save pagal savo elgesį. Jų santykis su Dievu yra pririštas prie jų pačių elgesio, o tai yra klaida. Todėl jų džiaugsmo lygis, tai yra tas džiaugsmas, tai jo nėra to džiaugsmo. Pasitikėjimo Dievų lygis, vieną dieną pasitikiu Dievu, pusę metų paskui nepasitikiu, nes bijau prie jo prieiti, kadangi žinau, kad aš su nevertas, kaip aš elgiuosi. Bet aš noriu tikėti, kad jūs jau dabar suprantate, kur yra klaida, suprantate, ne? Iš tikrųjų, mes turime pakeistą tapatybę. Mes turime pakeistą prigimti. Tu turi Kristaus prigimti. Tau reikia, kaip, vertinti save pagal prigimtį. Žiūrėk, koks tu esi savo prigimtyje. Tu turi Dievo sūnaus prigimti. Vat kas yra atrama. Nuo to reikia pradėti. Aš noriu tikėti, kad jūs pagaliau supratote, ką reiškia išgelbėjimas, kas įvyksta išgelbėjimo metu. Išgelbėjimo metu Dievo sūnus pasėmė tavo žmogišką prigimtį ir atidavė tau savo paties Dievo sūnaus, Dievo vaiko prigimtį.
Ir tai yra viso ko pradžia ir pagrindas. Krikščioniškas gyvenimas nėra toks, Dievas man atleido nuodėmes ir dabar aš iš visų jėgų stengiuosi gyventi taip, kaip Dievui patinka, stengiuosi viską daryti gerai, pažadu Dievui, kad vat seksiu juo, kad ten mylėsiu jį. Ne. Tai yra, kad tu gavai naują prigimtį ir gyveni taip, kas atitinka tavo prigimtį. Tu pradedi gyventi atitikdamas tą prigimtį, kuri yra tavyje. Ir galbūt kai kuriems iš jūsų, kurie klausėte va šitą pamoką, šitą laidą, galbūt jūs supratote, kad jūs neturite Kristaus savyje, jums reikia priimti Kristų, jums reikia padaryti Jėzų Kristų savo gyvenimo viešpačiu, jums reikia šauktis ir būsite išgelbėtas. Ir jūs turėsite būtent ne tik, kaip sakant, ne tik Dievas pradės jūs mylėti, jeigu taip galima pasakyti, ne, Dievas jums pakeis prigimti, į jūs įeis Kristaus dvasia ir jūs tapsite jo. Taigi gyvenimas su Dievu nėra tavo pastangos. Gyventi šventai, viską daryti kaip reikia, gyvenimas su Dievu yra tai, kad tu priimi kaip dovana jo atleidimą, o per Kristų jis to viską atleido, priimi jo naują prigimti, tavo širdis, tavo prigimtis yra tavo vidinis žmogus, tavo dvasia yra pakeičiama ir tu, pagal tai, kaip tu tai supranti, kaip pradedi tai pažinti, tuos gerus dalykus, kurie dabar sudėti yra tavyje Jėzuje Kristuje, viskas tavyje pradeda keistis, tavo požiūriai, tavo sprendimai, tavo elgesys su savim ir su žmonėm, viskas pradeda keistis. Todėl tavo gyvenime krinta, bet kokie tave varžantis jungai, tokiu būdu šventoji dvasia sudaužo tavi esančius jungus, tu patiri išlaisvinimus vieną po kito, tavo gyvenime plečiasi šviesa, tu pradedi gyventi šventai ne todėl, kad tu stengiasi, o todėl, kad tai yra pasiekmė, išraiška, tos nuostabios naujos prigimties, kuri yra tavyje per Jėzų Kristų atgimus iš naujo.